Gerai, sveiki visi, labas Mo. Labas. Šioje serijoje gaminsime troškintą vištieną su sojų ir medaus padažu. Tai jei paruošti reikės, ko reikės Mo? Vištienos, bulvių, morkų, pupelių šparaginių, būtų gerai iš mano daržo, medaus tirpinto, nes jau dabar žiemą sustingęs, sojų padažo, druskos, Čia koks prieskonis turim? česnaką, raudonėlį, baziliką, pipirus juoduosius maltus ir aitriąją papriką patrintą. Dabar pagaminsime padažą reikalingą vištai. Tai ko reikės visų pirma? Pirmiausia, suplisim sojų padažą čia, arba bendrai medų iškalysim. Gerai. Tą dūdelį, kur Tai turime maždaug pusę stiklinės. Vos daugiau. Ir sojų taip pat padažą turim. Supjaustome česnaką. Sudedame pjaustytas česnako skilteles. 8 čia jos yra. Tuomet prieskonių mišinį. Pasakysiu, kiek čia ko jau naudojam. Tai 2 šaukšteliai, kaip čia tas vadinasi? Bazilikas. Baziliko 2 šaukšteliai, 2 šaukšteliai raudonėlio, 1 šaukštelis juodųjų pipirų ir šiek tiek raudonosios paprikos. Aitriosios. Viską gerai išmaišome. Sudedame vištą. Sudėsime dabar jos pusę. Užbirename šiek tiek druskos, sudedame morkas, sudedame bulves, ne visas. Užpilame pusę padažo ir sudedame likusią vištieną. Likusias bulves, sudedame likusias morkas, užbirename šiek tiek druskos ir supilame likusį padažą. Viskas dabar sudėta. Kol kas pupelių nededam, nes jas dėsim likus kokiam 20 minučių iki troškinimo su galo. Uždengiam dangčiu Ir orkaitę. ir dėsime į orkaitę. Temperatūra nustatyta 200 laipsnių. Ir troškinsime apie 2 valandas, bet galbūt reikės šiek tiek pakeisti laiką. Žiūrėsime pagal situaciją. Ačiū, viso gero. Va, kad pagreitinti šiek tiek virimo procesą, tai ištraukiame iš orkaitės ir užkaitinsim čia visą tą puodą. Nes labai ilgai užtrunka, kol įkaista orkaitėje. Tai o dabar jau beveik verda. Dedame pupeles. Kvapas tikrai neblogas, ar ne, Mo? Taip, tai bus labai skanu. Uždengiame ir paliekame toliau troškintis. Ir maždaug troškinsime dar apie 30 minučių, bet galbūt irgi reikės pažiūrėti tą laiką tikslų. Kilstelėk šiek tiek. Na, išėmame dabar. Mūsų patiekalai jisai kepė maždaug 2 valandas, kaip ir sakėm. Na kągi, man didžiulė garbė pirmam paragauti. Tikrai, labai jaučias medus. Ir prieskonį. Tikrai labai skanu. Gaminsim sekantį kartą. Tai kągi, ačiū Moko už pagaminimą. Ačiū žiūrovams, žinoma, už peržiūras. Na ir iki. Sveiki visi, labas Mo. Labas rytas. Šioje serijoje gaminsime keptą vištieną.